Sveiki, gerbimi regbio žiūrovai, gerbėjai, mylėtojai. Sveikinamės iš Radviliškio miesto centrinio stadiono, kur šiandien šią nuostabią saulėtą rudens dieną finišuoja top lygos, Baltijos top lygos sezonas. Tiesi prieš vartus kamuolys, atstumo tikrai pakaks, kryptis kol kas taip pat gera. Teisėjai pritarė vienas kitam 3-0 priekyje vairas Kalvis. Nėra. A, yra. Taip atrodė, kad kamuolys nuskrėjo kairiau. Kamuolys krenta neblogai, gražus smūgis yra. Priekyje Baltrek Šiauliai, Armandas Kalin... Dar 3 taškus pelno. Yra. Didina persvarą Donatas Ilimavičius, 18-12. Žygimantas Radžius ir labai rizikavo su to perdavimu Laurynas Prelgauskas, toliau Arnui Urbonui. Ten gal tokia šiokieta persvarėlė yra. Kestutis Karbauskis bėga į žeminimo plotą ir žemina. Pirmąjį žeminimą turime šiandien aikštėje. Kestutis Karbauskas pelna 5 taškus ir švelina rezultatą iki 18-12. To surasti Tautvydą Krasauską, šiaip netaip išrieda. Ten Edmundas Šedinskas pats bando veržtis į žeminimo plotą nesėkmingai. Komando reikėjo perdavimo, buvo persvarė tenai, kai dešiniam krašte. Ir yra žeminimas. Rizikuoja Šiaulių, Baltrek Šiauliai ir rizika pasiteisina. Baltrek Šiauliai regbininkam greitis už Žemantautas Vilimavičius lekia link žeminimo ploto. Yra žeminimas, pergalė švenčia. Ar pražanga? Taip, žeminimas, Mantautas Vilimavičius išplėšė pergalę savo komandai. Rezultatas 23-22. Čempionų titulą apgina dabar jau tikrai, matau, stengiuosi žiūrėti dar į teisėjo komandas, ar tikrai viskas gerai. Taip. Žeminimas, 5 taškai, pergalę švenčia vairo kalvio, iki po dabar jau tikrai.